Nekantrauju Jums pristatyti naująjį patobulintą Dormeo čiužinį iMemory Silver. Galima sakyti, tai du čiužiniai viename. Čiužinio pagrindą sudaro kietas ir minkštas sluoksniai, kuriuos galima lengvai kaitalioti. O dvigulį čiužinį sudaro dvi atskiros dalys, kurių skirtingi sluoksniai yra apvilkti bendru užvalkalu. Trys čiužinio zonos užtikrina komfortą ir tinkamą atramą kiekvienai kūno sričiai. Mama mums vestuvių proga padovanojo iMemory čiužinį. Tai yra nuostabi dovana. Tiesiog jisai prisitaikė prie mano visų figūros formų. Jaučiausi kaip apkabinta mamos vaikystėj. Mums labai šitas čiužinys tiko todėl, kad vieną pusę galima padaryti kietesnį, kitą minkštesnį. Narūnas mėgsta minkštesnį, aš mėgstu kietesnį ir mes puikiai susiderinam. Vienas geriausių sprendimų. Tik tai vakarai vertini, dieną apie tai negalvoji, kol neatsiguli į tą lovą. Sidabro pluoštų papildytas čiužinio užvalkalas užtikrina, kad miegant nebūtų nei per šalta, nei per karšta ir kad kūnas neprakaituotų. Mes tikime, kad sveikam miegui švara ir higiena yra ypatingai svarbus dalykai. Štai todėl Dormeo čiužiniai yra su užvalkalais, kuriuos galima skalbti 60 laipsnių temperatūroje, kurioje žūva ir dulkių erkutės. Aš labai džiugiuosi, kad pas mums dulkės nesikaupia ant to čiužinio ir nėra dulkių ir kučių. Tai yra turbūt vienas iš didžiausių prioritetų, kas man kaip operos solistui yra svarbu, dėl to, kad kaip dainininkas negaliu kvepuoti dulkėmis. Man kvepavimas tai yra turbūt 70% sėkmės.